po dieną dar prasiu savo ratuką. Gerai, pauzytė. Pradėjote šilti. Gerai, vėl biškį padaro didesnį ratuką, vėl grįžtam čia. Ateinu jau, žinau, raudo, dar kartą. Džiom, žalia.
Aš pradėsiu galvoti, ką man daryti, stot, bėg, iš kart bus įvart. Aš atėjau, jūs laukite įleit, turiu atėti iš šokį. Jau čia. Tos palos yra čia, atėjau šiau žinau. Dėl to, pum, žalia, pum. Čia yra tik žaidimas, bet čia jūs aktyna, jūs smegenys. Gerai? Čia važiuosite dabar pristatomu. Vieną pusę, kitą kitas. Ir tu taip. Ir taip pat rankos čia. Čia rankas čia, nereikia, taip laukiai čia sutrėsti, čia tik pažiūrėkis, aš pasisuk ir viskas. Kės, judam, žalia. Nesimės, po to pamušiu. Mes, liukas, raudo. Gilpa. Thank you.
čia kamulis yra. Ir tu dedi tą koją. Tu dedi tai. Pakulbėk šitą koją. Tai aš noriu, kad jų kamulis yra, tu guldytų vieną čia, jeigu čia šitą. Aišku. Gerai, žiūrėjom toliau. Mėly. Opa. Taip stengsiu pagauti. Aukščiome, aukščiome. Taip, liuks. Čia traliukai, nukarė. Gerai, tik ne pilvą ant šoną. Ok? Thank you.
Okay, kas kartą nuvažiuoju.
Garliavą? Ne. Bet tai Garliavą eini treniruoti? Jo, pagrindinės vasaros. Jo, jo. O kaip prasnevatinės visaunas? Matei, kai krenti. Jis viskas, ne? Ne, paskutinis. Jo, stipriai. Tu jau šokai, jūs dar nemuši. Lauk, žiūrėk, nebūk, kad robotas. Bravo, greičiau, greičiau, kam įvedi? Ir, čia, pasitikam. Bravo, iki galo nesibaigė. Bravo, įvartį tol, kol kamuolys neišėjo. Nu, žiūri. Opa, įvedi, įvedi. Įvesk, įvesk, kam, įvesk. Va, pas, atgal, ir. Toliau, pagauk, Krapla, atšoko kamuolys skris, kad pagauk, gerai? Čia išėjo, čia yra. Greičiau, greičiau, greičiau. Op, jau, ką.
čia labai neblogas vaizdas. Man patik, kaip jūs krenta. Dabar tikslas, kaip apsaugoti tuos vartukus, kas man pasakyti. Jo, turi būti kuo žemės, ne? Va jau toks žemas. Ir čia stengti savo. Nereikia įlysti, nebūtai įlysti. Prieki, prieki vartukų, bet žiūrėk. Ne? Aš stoju čia, aišku, aš didesnis žiūrėks, ne? Bet aš jau va toks žemas. Aš čia guldau ir čia viskas apsaugo, ne? Mano kūnas dengia vartukus. Jau negalim čia praleisti, ok? Važiuom toliau. O ir ką ten? Padarėm dešimt, ne? Dabar kaip? Žiūrėjau. Oi, dar man jau žemė. Dar. Ir nekuldyk iš kartu. Žiūrėjau, kaip aš. Oi, dar, įmūk. Kol po kamuolį. Aišku, nuolit, kad neįsijungi, nuolit, kaip kaip atėjus. Žiūrėjau, ne? Čia. Dėko. Dėkio. Atgal ir dalyvaujam žaidime. Greičiau. Bravo, toliau iki galo. Niekados nesustoja. Gerai? Kamuolys aikštelėje, puškis atdėkit. Gal. Bravo, Rapa, imk čia. Antras kamuolys. Įvedam. Išsiuk, mano. Tai jis tau gali mūt. Gali. Kol kamuolys. Tu pasidarai vėjo. Jūs pasdavot vartininkai. Jeigu jūs patraukėt kamuolį, jūs galite dar įmušti tuos vartus. Gerai? A, kur šokėjo? Per anksti, ne? Kartuojam.